Sveiki, apie ką pašnekėsim šiandien, apie dalyką, kuris yra labai aktualus naujokams arba netgi ir patyrusiems garintojams, kas nelabai moka sukti koilus. Tai būtent šiandien pavadinimas yra How to Build. Naudosim Limitless 24 RDA, kadangi sukti koilus reikia į RDA praktiškai visur lygiai taip pat. Tai pakalbėsim visokie pagrindinius dalykus, kuriuos turite žinot, sukdami koilus į bet kurį RDA arba į RTA. Tai vat būtent apie tą mes šiandien pašnekėsim. Ką mes naudosim? Čia bus japoniška vata, čia bus paprasta vėla, bei šitas Coil Master kitas, kur čia yra viskiausi atsuktuvėliai, daug visko įdomaus, atrodo viskas viduje, tai štai taip maždaug. Tai kągi, tada mes iš karto pereisim į close-upą, kadangi visas veiksmas vyksta būtent štai čia ant stalo, tai būtent atsisveikinu dabar jau aš su jumis iki pat susitikimo. O mes dabar tiesiog kamerą perkeliam kažkur čia netoli manęs ir bandysim viską bildinti, bei pabandysim viską rimtai paaiškinti, kaip manoma paprašiau, kad viskas būtų suprantama. Realiai visi, ko mums gali prireikti, tai stovi dabar ant šito stalo. Čia yra RDA kaitiklis, dabar paimam atsuktuvėlės, reikia atsukti postus. Tai būtent tą aš dabar viską pagreitinsiu. Dabar turim paimti bet kurios vėlos ir galima bus iš jos susukti kažkurios koilus. Būtent dabar aš pasiimsiu, naudosiu Demon Killer vėlą. Čia pas mus yra High Wire. Kadangi daug vėlos mums labai nereikia, tai realiai 20-30 cm pilnai ir pilnai užteks. Kągi dabar galima atkirpti šitą vėlą. Dabar liko dvi dalis, tai yra koilų susukimas ir koilų įkišimas. Sekantis dalykas bus vatos kišimas. Kągi dabar paimu atsuktuvėlį ir ant jo galima susukti koilus. Būtent šiandien aš naudosiu 7-8 vrapsus, šiaip realiai maždaug tiek aš naudoju praktiškai visur. Nuo 6 iki 8 priklauso nuo vėlos storumo ir taip pat koks čia yra pasaulinė kryžės. Kadangi čia yra RDA, tai galima kad ir 15 vrapsų, bet optimaliausias kiekis tai yra 7-8 apvijos. Kągi, laikom maždaug taip atsuktuvėlį ir dabar galima pradėti sukti koilus. Dabar, kadangi čia yra skirtas kaitiklis dviems koilams, tai aš dar lygiai tokį patį padarau, lygiai su tiek pat apsukimų, tada galėsim pradėti viską tai kišti būtent štai čia į mūsų patį RDA. Kągi, jau yra paruošti abu koilai, dabar galime suvirti drąsiai, paimti ir sukišti būtent iš tai šitas skylės. Kai matome, čia yra 2 sienelės, 2 stovai ir 4 skylės. Mes turime vieną koilą, reiškia, vienas galas šitos vėlos turi eiti į šitą sienelę, kitas galas turi eiti į kitą sienelę. Kadangi čia yra pliusas, čia yra minusas. Ir jeigu pas mus koilas stovės maždaug 2 kojelės tam pačiam aukšte, būtent štai čia, tai žinokit, nieko tikrai neveiks. Turi viena kojelė eiti į vieną pusę, kita kojelė turi eiti į kitąją pusę. Tad nėra skirtumo, ar dėsime čia arba ant kryžiaus, skirtumo jokio nėra. Tiesiog yra būtinai, kad viena kojelė eitų į vieną pusę, kita kojelė eitų į kitą pusę. Būtent dabar tą ir padarysim. Kai matome, nieko sunkaus tikrai tame nėra, dabar galime viską tai užveržti. Dabar lygiai tą patį darom su sekančiu koilu. Dabar šitais reikia tiesiog gražiai išlyginti, to aš taip padarysiu už kameros. Kad padarysiu, tai tiesiog šiek tiek pakelsiu čia, pastumėsiu į priekį, bet kai matome, esmė yra maždaug tokia. Kągi, dabar tada viską šiek tiek palyginam ir grįžtam pas jūs. Viskas yra padaryta, dabar galima paspausti mygtuką ir sulyginti, kad viskas tolygiai kaitintis. Kaip tai daroma? Laikome mygtuką, darome taip, kad mūsų koilai taptų raudoni, tada atleidžiam mygtuką ir šiek tiek su metaliniu atsuktuvėliu reikia pabraižinti būtent štai tokiu būdu. Negalima braižinti laikant mygtuką. Koilai pasidaro karšti, atleidžia mygtuką ir tik tada galima bus būtent padaryti štai taip. Ir viską parodysiu dabar taip, kaip atrodo. Kai
matome 3 paspaudimų ir jo koilai kaitinasi tolygiai, kas yra labai svarbu. Dabar beliko įkišti vatą. Šiandien naudosime japonišką vatą, tai yra maždaug tokia. Ką reikia padaryti su ją? Galima arba apkirpti viską su žirklutėm, arba tiesiog su rankom, kaip tai dažniausiai aš darau, atplėšit 2 juosteles. Reiškia, matome, čia yra ilgesnioji pusė, reiškia, būtent iš šitos pusės mes paėmam maždaug 2 cm ilgio. Taip pat ir kitą vatą, kitą pusę. Dabar, kas yra labai svarbu, kaip mes matome, čia yra vata. Dabar čia yra 2 storesnės juostelės. Viena yra viršuj, kita yra apačioj. Būtent jas reikia nuimti. Kaip tai daroma? Tiesiog paimame ir tą patį ploniausią viršutinį sluoksnį reikia nuimti. Jis yra labai plonas, maždaug štai toks. Tai 2 sluoksnius viršutinį ir apatinį reikia nuimti. Čia nėra daug, čia yra maždaug 0,01 mm, jeigu taip skaičiuojant. Maždaug kažkas tokio. Mes dabar gaunam normalią vatą, kurią mes jau galime dėti į vieną iš mūsų koilų. Kai mūsų koilai jau nėra karšti, dabar galima vieną vatos pusę būtent štai taip paimti ir tiesiog ją susukti. Ir galima įkišti viską į mūsų koilą. Kai vata yra viduj, į vieną kitą pusę galima šiek tiek pajudinti, kad jį galėtų labai švelniai. Dabar, ko reikia padaryti, tai paimti žirklutes ir galima bus apkirpti 2 šonus. Dabar, ką mes darome, tai vieną kojelę pakeliam štai taip į viršų ir sukišam vatą į apačią. Vienas kos yra padarytas, dabar viską taip pragreitinkime ir tą patį lygiai padarykime su antru koilu. Kągi, realiai viskas galima dabar tiesiog užpilti skysčių, galima bus garinti. Ir dabar grįžtam prie ten, kur aš sėdžiu ir galima bus šiek tiek pašnekėti, pasakyti jums iki ir mes su Burbantomi ir atsisveikinsim. Kągi, su jumis buvo Go for Wave, ačiū, kad žiūrėjote būtent šitą video, kaip reikia buildint ant visokiausių kaitiklių arba, kitaip tariant, įdėti koilus, sudėti vatą, tai viskas jau dabar tapo jums tikiuosi aišku. Su jumis buvo Go for Wave, visiems gero ir likite sveiki.